Tai sveikinimai su pergalė, dar vienos rezultatyvios jūsų rungtynės. Ar tokias rungtynės ir įsivaizdavote? Pirma, gal norėčiau pasakyti gerai, kad šitos rungtynės įvyko būtent dabar per šitą pertrauką, nes na, buvom suplanavę, jau planavom važiuoti išvyką į Bialystoką žaisti su Jagiellonija, bet na, atsirado šitos rungtynės ir labai gerai, kad jos atsirado, nes jeigu jų būtų, jų nebūtų, tai mes turėtume Liepos mėnesį laisvą mėnesį, nes Transinvest žaidžia Europoje, tai būtume ilsėjasi. Tai labai būtų stipriai komanda išmušę. Gerai, kad čia taip viskas įvyko, kad nusikėlėme ir nereikės atostogauti. O kas liečia rungtynės, tai na, matėt, daug įvarčių žiūrovom turėjo patikti, turbūt treneriam, kai visą laiką tokios rungtynės jos nervingos. Sakyčiau, turėjom gerą rezultatą, bet du kartus banga vis grįždavo į rungtynės, bet tas rungtynės mes vis užmuždavom po kelių minučių pelnydami įvartį. Tai tokios rezultatyvos, geros rungtynės, be gynybos. Ar Tomas Šedži pasižymėjo dviem įvarčiais, ar jūs nustebino ukrainiečių pasirodymą? Nei kiek nenustebino. Jam, na, buvo toks laikas, kai jisai žaisdavo, bet na, nebuvo tų įvarčių. Tų asistų irgi nebuvo per daug, bet visą laiką jo tikėjom ir dabar būtent yra tas laikotarpis, kai jisai gerai žaidžia, jisai muša, jisai dalyvauja na, tose kombinacijose prie įvarčių, tai na, manau, kad jisai pagavęs gerą formą, o mes kaip komanda na, ir toliau mušam įvarčius. Polimas šiandien buvo įspūdingas, o ar buvo kas netenkino? Nu, kaip gali netenkinti, jeigu tu pelnai keturis įvarčius. Tai buvo tų momentų, bet na, visko neįmušėme. Jeigu mes viską būtume įmušę ir gal banga būtų viską įmušę, tai nežinia, čia gal būtų lygiosios, nes pagal momentus aš manau, kad jų buvo ir pas juos, ir pas mus, bet na, mes juos išpildėme ir gal mūsų tie momentai buvo šiek tiek geresni. O šiaip tai, sakau, tokios rungtynės, kur na, abi komandos tikrai kūrė daug na, tokių pavojingų momentų prie vartų. Toliau laukia Telšių Džiugas, bus nelengva su žemaičiais? Na be abejo, niekad nėra lengva ten važiuoti, bet manau, kad būsime pasiruošę tam.